Štai matote didžiulę, didžiulę eilę link Ermitažo. Tenai dar viduje tokia pati maždaug. Šiaip neseniai gavome informacijos, jog reikės laukti maždaug 2 valandas. Bet kadangi kaip studentam į tokį vat dalyką yra nemokami bilietai, galbūt tuoj pasitarsim ir nuspręsim, ką darysim toliau. Sakė, čia didžiulė eilė susidarė dėl to, jog visi muziejai kiti uždaryti. Na, paklausykime kolegų, ką jie galvoja. Štai vienas vienakis kolega. Labą dieną. Labas. Gavome informaciją, jog čia reikės laukti kažkur 2 valandas. Jo? Jo. Tai nežinau. Kadangi neveikia jokie kiti muziejai šiandien, tai veikia vien Ermitažas. Beje, čia dar ten toliau eilė. Eilė ta viduje yra dar tokia pati kaip čia. O prie artilerijos muziejus? Nežinau. Sakė, neveikia šioje muziejai, tai... Kas taip sakė? Tenai tas... Einam aš jam per su bananu per kapšelį trenksiu. Gal tu dabar majuoji prieš kamerą bananų. Tai va, tokias takelis. Tai sakiau, laukiam. Dabar kaip sakiau, taip ir padarysiu, žiūrėkite. Žmogiai žiūrėkite.